Tai ką, reikia dar makaronitus dėti savo. Galima gražiai paleisti į vandenį. Ir kad paleisti paplaukti. Jo, tu filmuos tave, o tu paleisti, kad guldė išplaukti. Čia ne guldė, čia miestas ant. O, ir ne vietas. Nesimato niek. Visas grožis paskenda. Lipo, tik tai. Petrai. Paskenda. Čia tai jau tikrai viskas. Nu, bandysi. O ką tu nori daryti? Nu, lipti. Norėčiau. Ką aš noriu? O ką tu vasitikai? Duosiu lastą ir fotoparą. Nu, ir dešros turiu. Nu, tai va. Laivis čia jau, va, bet čia. Jos atitainuoja. Vis specialų dažnio kanalą. O jas turi patikti. Aš kepurę dedausi. Kaip kentinė. Nesijaučiu. Bet jokiai. Jau zumar vietam tik negerai. O geras, 810 metrų žlip. O. Ką? Pasidalinsiu. O, čia guli. Ah.